Alytaus Daugų kapinėse dega daugybė žvakelių skirtų žinomam mecenatui, kilnios širdies žmogui, bendrovės Alkesta buvusiam generaliniam direktoriui, miesto garbės piliečiui Vytautui Zambacevičiui. Žmogus, kurį pažinojo ir gerbė daugelis, iškeliavo Anapilin. Žvakeliai dego ir jo bei žmonos Aldonos namuose. Artimieji sako, jog pabūti kartu ir atsisveikinti su vyru, tėvu, seneliu, draugu, bičiuliu visiems pritrūko laiko. Kažkada tai taip atrodė, kad sulauksim senatvės, orios, kad busim tokie, nu, dar sveiki, vaikštantys ir taip, žodžiu, gyvensime, pragyvensime tą savo senatvę iš tikrųjų taip, kaip rodosi, kaip įsivaizdavome. Bet taip, nu, taip neišėjo, išėjo kaip išėjo, kadangi pasaulis taip sutvarkytas vienam. Vienam duodama vienaip, kitam duodama kitaip. Mano vyrui buvo duota, kad 15 beveik metų reikėjo jam taip sunkiai gyventi. Taip sunkiai gyventi. Bet jis nesiskundė šito. Jis nesiskundė, kad jam buvo sunku, jis nesiskundė, kad jam kažko trūksta. Viskas jam atrodė, kad yra gerai, tik tai jam būdavo sunku tai, kad jau ateidavo laikas, kaip ir sakė štai dukra, kad reikia sėsti vežimėlį, o jis dar nenori, jis dar nori eiti, jis dar nori remtis. Va. Nu ir taip, kad gaudavosi visokių tokių, nu, tokių nesklandumų, bet tai jau buvo jau ligos laikotarpis, O šiaip aš džiaugiuosi, kad mes praleidom tik laiko kartu. Žodžiu, gyvenimo tie metai nebuvo tokie, kad, žinot, vajyvai, čia viskas, taip sakant, sklandžiai. Buvo iš tikrųjų ir vienokių, ir kitokių dalykų, ir rūpesčių, ir nu, tokių bėdų, bėda, tai čia ta pati didžioji, tai dabar buvo. Va, o šiaip, nu, iš tikrųjų, džiaugiuosi, kad jisai pragyveno šiaip ar taip jau nebetrumpa tokį gyvenimą. Kad jis padarė tikrai labai daug ir štai žmonės, kurie su jo bendravo, su kuriais bendravo giminės ir visi artimieji, tikrai aš nepasakyčiau, kad kažkas pasakytų blogą žodį. Ir tai guodžia. Ir tai guodžia. Vis tiek šiaip ar taip tai yra smagu, kad nepasako, kad vo, ten taip, arba kitaip. Žodžiu taip. O žmogus vienas iki gimęs turi kažkada numirti. Va, ir ta mirtis, jinai ateina visada, atrodo, netikėtai. Bet paskutinės dienos, kokias jau Vytas gulėjo lovoje, jau visokių tokių minčių buvo. Dieve mano, kiek dar jį kankins? Kiek dar jį kankins? Tikrai buvo tokių jau minčių. Bet kada jau viskas atėjo, kada viskas jau atėjo taip, kaip pasibaigė, tai atrodė, Dieve, tu mano, nu, dar nors savaitę. Bet ačiū aukščiausiai jam už tai, kad jis buvo, kad jis gyveno, kad tiek metų pragyvenom. Na, o tų metų tai praėjo beveik 60 kartų beveik, kadangi 2 metų truko iki 60-mečio. Ir jau aš planavau, kad va taip bus, va taip, sulauksim to 60-mečio, bet tai prie kapo pastovėsim per tą 60-metį. Aldona Zambacevičinė parodė ryškias raudonas gėles vazoje. Jas Alkestos darbuotojai boso dienos proga dar dovanojo Vytautui. Deja, ligos iškankintas, jis mažai jas tematė, o kitą dieną amžiams užmerkė akis. Zambacevičių namuose aibė šiltų nuotraukų, menančių gražias akimirkas. Čia susikaupusi solidi, stirta garbės ir padėkos raštų, diplomų, užkilnius poelgius, padariusius didelį poveikį visuomeniai, ilgalaikį sistemingą kultūros, meno, sporto ir socialinės apsaugos mecenavimą 2004 metais Vytautui Zambacevičiui suteiktas Alytaus miesto garbės piliečio vardas. 2005 Lietuvos pramonininkų konfederacija nominavo profesijos riterių, 2005 už Alkestos paramą kultūrai ir sportui kita visuomeninio gyvenimo mecenavimo veikla pelnė dosniausios širdies nominaciją. Tačiau ypač brangus yra 2000-aisiais už ilgametį nepriekaištingą darbą bei didelį indėlį plėtojant Lietuvos automobilių kelių tinklą apdovanojimas garbės kelininko ženklu. Ką aš galiu apie tai pasakyti? Tai jo dosnumas buvo. Aš dar sėkį sakau, aš jau sakiau jums, kad jis iš namų niekada nenešė nieko, visą laiką parneždavo. Oi, būdavo net juokingų dalykų. Atsimenu, buvo momentas, kai jisai dar dirbo gamyboje, nu dar kažkada, tai trimis laikais, dirbo gamyboje, jisai ten gavo tą atlyginimą, tokį, kaip ir visi mes tarybiniai, tie vadinami inžinieriai. Žodžiu, tai jisai padėdavo tą sumelę pinigų, sako, vo, pinigus padėjo ant stalo, pirka nori.
kiek ten tų pinigų būdavo, tiek būdavo. Nu, žodžiu, va šitaip. Bet jeigu jau reikėdavo Aldonai kažko, tai labai, tai jisai pasirūpindavo. Jisai tikrai pasirūpindavo, aš negaliu sakyti. Tikrai nebuvo tokių momentų, kad jis man priekaištautų už kažką, tai kad ten vienai arba kitaip. Jis labai mylėjo savo mergaitės, bet tai jo meilė, tai buvo tokia savotiška. Irgi tokia. Jisai žiūrėdavo, kad tik tais nebūtų jom blogai. Bet kad jis labai ten kištųsi į tą gyvenimą, kad ten domėtųsi kokios jų koinaitės, kad ten kokios knytė. Tai jau čia mano reikalas buvo, savaime suprantam, bet jis jas labai mylėjo, jam labai reikėjo tų mergaičių, jis labai domėjosi jų moksliais, jų gyvenimais. Nu, bet turbūt truputėlį savotiškai. Aldona Zambacevičinė sako, jog didžiuojasi vyru, kuris palaikė menininkus, sportininkus, nestokojo dėmesio paprastam žmogui. Tai buvo visiškai įprasta, absoliučiai. Jisai tik tais, mes kartais tik tais sužinodavom iš kažkur, tai kad jis kažką tai parėmė, kad jis kažką tai ta prasme padarė, kažkam tai gero. Oi, buvo net juokingų dalykų, kaip jis parėmė ir šokėjo suknelę, tai irgi buvo. Buvo toks momentas, nes mano bendradarbė tokia buvo, kuri turėjo mergaitę, kuri, nu, tos tie drabužėliai buvo, tai čia tarp kitko, bet aš nežinau, gal nereikia iš to sakyti. Ir jisai parėmė, tai buvo truputėlį taip lyg jokinga, nu, bet jisai tai padarė ir man buvo smagu. Jisai yra išleidęs mano bendradarbės sūnų į mokslus, išleidęs yra, stipendiją išleidęs yra, vaikina į mokslus, reiškia, irgi. Šaunuolis, jau aš labai didžiavausi šito, kad jis tai padarė, bet jis padarė. Va, gal aš dar kažko tai daugiau jisai gal padarė, bet aš nežinojau, bet va štai šitą konkretų atvejį. Štai, nu, jisai buvo iš tikrųjų dosnus, tai buvo tas žmogus, kad jeigu paprašo, nu, tie vietiniai rašytojai, poetai visokie ir taip toliau, jie viens per kitą sužino, bet kad Ana sako, nu, Ana tai parėmė, sako, Ana parėmė, norėčiau ir mane ir aš... Aš prisimenu, štai čia kita sofa stovėjo, bet ant sofos sėdė ir jisai Vytis sako, jokių būdų negaliu. Aš nusistebėjau labai, negaliu. Jis apsiverkė, tas vyriškis jau žilais plaukais, jisai apsiverkė, bet va ta, nežinau kodėl, bet jis negavo pas Vytą paramos. Nežinau kodėl. Čia buvo ir tokių momentų, matyt, buvo ir daugiau galbūt tokių momentų, bet nu, žmonės prisiminė ir žmonės kartojo, kad jau visus rėmė ir taip toliau. Nebuvo turbūt visiškai taip, kad jau absoliučiai visus, nu, bet jis rėmė, jisai buvo toksai. O aš didžiavausi, nu, aš išvis didžiavausi savo vyru, nu, tai jisai iš tikrųjų nepadarė kažkokių tai tokių dalykų, kurių, nu, iš tikrųjų būtų apie kurios būtų gėda kalbėti arba kažkas pasakytų kažką tai tokio. Vytauto dukra Virginija prisimena, jog tėčio dosnumas jiems jau buvo įprastas. Kad jis remia visus, tai buvo namuose visiškai įprasta, diskusijų apie tai nekildavo, mes jį palaikydavom, didžiavomės tuo, kad jis gali paremti, kad jis buvo, matot kaip, iš tikrųjų, tai jis yra vyriausias vienintelis sūnų šeimoje, buvo keturios seserys. Jos buvo visos išleistos į mokslus, o jis turėjo, jeigu būtų viskas susiklostęs Lietuvoje kitaip, būti ūkininku, suvalkijoje ūkininku. Ir jis toks, jis mokėdavo labai situaciją taip realistiškai išspręsti ir, tokius, ir tas jo gebėjimas jam padėdavo ir tam versle. Jis ko gero šiuo laikinis, va šiais laikais, jam būtų su tais visais biurokratija, jam būtų daug sudėtingiau. Jis labai mokėjo taip, bet kokią situaciją išspręsti būtent ūkiškai. Ir, bet kaip sakau, man net atrodydavo vaikystėj, kad, nu, visi tėčiai, reiškia, visada priima rimtus sprendimus ir visada viską padaro teisingai. Tėtis ir padarydavo viską vis laik teisingai. O žinau, jeigu tėtis darys lysvės, o dienai bus idealiai tiesi, o kartais į kito, nu, ko nors kito darbą pasižiūrėjęs, tai paniekindamai suvalkietiškai sakydavo peckelis. Nu, žodžiu, jis nemokėjo pusę kojos žengtis tiesiog. Tai va, ir kada jis kūrė tą verslą, mamai buvo nelengva už tai, kad reikėjo labai daug ir tą pati pradžia tų verslų. Žinote, ten buvo visokių sudėtingiausių situacijų. Reiškia, jis kūrė daug laiko tam paukojo ir jis sprendė. Ir niekas per daug mūsų trijų moteriškių ten nekomentuodavo jo pasirinkimų ir poelgių. Nors jis pasakodavo ir norėdavo pritarimo, bet tiesiog mes ir pritardavom. Va, o šiaip, nu ką čia dar? Nu, tėtis, nu tai geras visiems.
Dar ir šiandien Virginija meno, jog už tėčio pečių jo susiserimi jautėsi itin saugios. Buvo tėtis jo, po geras tvirtas žmogus, vis laiką trama. Ir aš net, kaip čia pasakyti, daug gyvenime gal ir padariau tokių lengvabūdiškų sprendimų už tai, kad žinojau, kad už nugaros yra jie. Jie tiesiog. Ir man niekada nebus taip blogai, kad jau blogiau būti negali, nes visą laiką buvo siena už nugaros. Ir net buvo paskiau, kada jau mano vaikai paaugo, ten susiklostė taip, buvo momentas, kad galvojau, kad gal į Alytų reiktų persikelti, būtų paprasčiau gyventi. Ir taip toliau, aš nenorėjau, kad jie būtų va, taip, kaip man, kaip nuriškė man tėtis tokia siena, galvoju tiems mano berniukams, jeigu dar senelis siena, ar kad jie nebūtų tokie išlepę ir lengvapėdžiai, žinai. Galvoju, nereikia, kad gyvenom atskirai. Ar buvo lengva būti Vytauto žmona? Ir lengva, ir sunku, atsako ponia Aldona. Visai buvo, kadangi mes buvom du žmonės, kurie kiekvienas galbūt turėjom savo darbus. Mes vienodo įsilavinimo būdu buvom, mes abudu buvom vienodo įsilavinimo, kaip jūs sakot, inžinierius, aš taip pat visą laiką dirbau statybos treste, aš buvau, žodžiu, tarp statybininkų visą laiką. Ir mes susitikdavom, tai iš tikrųjų tik tai rytą anksti įsiskirdavome, kurie susitikdavome, tai beveik visą laiką buvo, ir mergaitės mažos buvo, ir, nu, kaip ir visiems žmonėm, ta prasme, bet tik tai tie, kad jisai niekada nebuvo to tokio, kad aš negaliu, aš nepadarysiu, kad aš nedarysiu, kad man nereikia, nu, žinot, kaip būna kartais, kad aš neturiu laiko, ir taip šito niekada pas mus nebuvo. Visi abudu kūrėm tą savo bendrą būtį, tą savo bendrą gyvenimą. Na, ir tik tada, kada jisai sugalvojo, čia jo mintis buvo, jisai sugalvojo, kad reikia namą pasistatyti, aš buvau prieš. Aš buvau prieš, galvoje, jau senstantys žmonės, bet jis labai norėjo to namo ir jis jo džiaugiasi. Na va, o ta jaunystė tai irgi nejučia praėjo kaip ir viskas. Nu tiesiog nejučia, aš net nežinau dabar kokį akcentą čia dabar pasakyti. Man atrodo, kad mes mylėjom vis kitą. Man taip atrodo. Galbūt tai buvo ta prasme, nu, mūsų supratimu, kad mes mylėjom viens kitą, kad mes, žodžiu, džiaugiamės viens kitu, bet buvo ir tokių momentų, kada ir pykomės. Buvo tokių momentų ir nesutardavom tam tikrais klausimais ir visa kita. Nu, bet tai yra gyvenimas. Jei gyvenimas nebūna toksai, žinai, kad visą laiką tik viskas teka tokia vaga, kad vat, taip bus ir arba kitaip. Nu, pagalvokit, jeigu jis būtų blogas, koks nors, nu, nevykęs žmogus. Tai 15 metų mama jį slaugė. 15 metų. Jis nebuvo jokios slaugos ligonės. Ten buvo pradžioje visos gydymai, sanatorijos, kas buvo įmanoma. Ir pas mus niekada nedirbo koks nors svetimas žmogus. Mama iš to neleido. Jinai visą laiką pati žiūrėjo ir slaugė. Nu, aš, aišku, padėjau, kiek galėjau. Bet slaugė mama. Jinai turėjo kantrybės tokio, žinai, nes ligonės tai yra, žinai, ten reikia kantrybės. Va, tai prasto žmogaus juk šitaip neslaugytų turbūt žmona. Tai va, aš galvo žodžiu, buvo gera. Trumpam į Zambacevičių namus dar sugrįšime, o dabar lankomės Laimos Kirkliauskienės namuose. Daugybę metų draugystė siejo šviesios atminties buvusio miesto mero Vytauto Kirkliausko ir Zambacevičių šeimas. Laima Kirkliauskienė išsaugojusi daugybę nuotraukų ir šiltų prisiminimų. Vytautas Kirkliauskas, baigęs Politechnikos institutą, gavo paskyrimą į 8 kelių statybos valdybą. Ir nuo tada ta pažintis su Zambacevičium, su Zablacku ir prasidėjo. Aš labai daug gražių momentų atsimenu, gal ne iš tų pačių pirmųjų metų, bet iš tolimesnių, kada vyrai dirbo Alytaus miesto savivaldybės taryboje, Zambacevičius, jau dabar reikia sakyti, šviesios atminties žmogus dirbo 2 kadencijas taryboje, Vytautas 2 kadencijas, bet tarybos nario dar buvo ir miesto savivaldybės tarybos meru. Ir vat tos akimirkos, dar kada ir aš dirbau su Seimo, buvau Seimo nario padėjėje, tada stebėdavau tos posėdžius, matydavau bendrystę tą gražią. Lankydavomis didžiosiose šventėse, pasveikindavom vieni kitus didžiųjų švenčių metu ir,
ir šeimininėse šventėse būdavom, girdėdavau labai daug vyrų pokalbių ir man labai labai gražiai prisiminė, kai Vytautas Kirkliauskas buvo patvirtintas į merus, o Zambacevičius buvo vyriausias tarybos narys ir jisai taip gražiai tada taip garsiai užkabino regalijas Kirkliauskui ir pasakė, kad ant tvirto kaklo, tvirtos regalijos, reiškia miestui tikrai bus tvirtas gyvenimas ir nu, tokia graži dviejų vyrų draugystė ir jinai atsispindi nuotraukose. Ir po to labai buvo gražus momentas, kai mes Vytautą Zambacevičių, visas Alytaus miestas patvirtino į garbės piliečius. Tai iš tikrųjų žmogus iš didžiosios raidės tikrai vertas būti garbės piliečiu, nes tokio tvirto ąžuolo, kaip buvo Vytautas Zambacevičius, reta. Dosni širdis, be galo intelektualus žmogus, puikus šeimos vyras, tėtis, senelis, tokiu žmogumi kaip Vytautas Zambacevičius tikrai pilna teisė turi didžiuotis ne tik šeima, bet ir Alytus. Ir labai gaila, kad mes jo netekome. Laima Kirkliauskienė pamena dviejų Vytautų, Kirkliausko ir Zambacevičiaus draugystę, vyriškus pokalbius. Išlaikytas, labai labai išlaikytas. Vis tik amžiaus skirtumas tarp jų buvo, jeigu nesuklysiu, tai gal 16 metų. Vytautas Zambacevičius buvo vyresnis už maną jį. Man labai įsiminė va tos diskusijos namuose apie tilto statybą, tūkstantmečio tilto statybą, kada tikrai labai norėjusi padaryti ypatingai didelį darbą Alytui, kad per miestą nevažiuotų sunkusis transportas. Ir tėva prisiminimai, kai mes ateidavom aplankyti Vytautą Zambacevičių jau namuose, kai susėsdavau už Aldonos paruošto stalo, kai vyrai diskutuodavo, suprantat, kai Zambacevičius atidžiai klausydavo, viską išklausinėdavo pas Kirkliauską ir sakydavo savo pastebėjimus, patarimus. Tai žinot, buvo gražu klausyti šitų dviejų ąžuolų, kaip jie rūpinasi miestu, kaip jiems viskas aktualu, kaip jie tarėsi ir Zambacevičius sakydavo, pasakok, Vytautai, pasakok. Ir sakyk, ir visiškai nesvarbu buvo, kad jie buvo skirtingų partijų atstovai, bet tai buvo žmonės, kuriems rūpėjo Alytus. Apie Vytauto Zambacevičiaus kaip mecenato veiklą Laima Vincė Kirkliauskienė taip pat prisimena, tačiau akcentuoja, jog jis tai darydavo prašydamas neviešinti, buvo gana kuklus. Zambacevičius taip tyliai tai darydavo, jis niekada nesigarsino. Man asmeniškai pas Zambacevičių prašyti nieko neteko, bet aš žinau iš visų kitų, iš kultūros ir sporto darbuotojų. Galų gale aš mačiau žmonės, kurie susirinko į laidotuvė Zambacevičiaus, su kokia pagarba kultūros darbuotojai, sporto atstovai, suprantat, su kokiu gailesčiu, kad netekom tokio mecenato. Jis padėdavo labai daugam, juk neveltui Mildažytės laidose. Tiek kartų buvo paminėtas, jis prašydavo, kad jo neminėti, bet jis būdavo paminėtas. Tai žmogus, kuris gerumu dalinosi tyliai. Visiems tiesiog užtekdavo jo žvilgsnio, užtekdavo jo šypsenos tokios santūrios, kuklios. Nu, man šitas žmogus iš tikrųjų paliko labai didelį įspūdį, kaip žmogaus, kaip tvirto, apsisprendančio, žinančio, ko nori, todėl kad vis tik tai sūnus Suvalkijos lygumų, o visą savo darbinę veiklą atidavė Dzūkijos miestui. Ir ne tik Dzūkijos miestui, ne tik Alytui, bet visai Dzūkijai, juk tiltai ir Druskininkuose, ir keliai Alytuje. Ir mes tikrai šituo naudojamės ir niekada neužmiršim. Ir aš dar vieną tokį pastebėjimą norėčiau pasakyti, kad bendraujant kartu ir per šeimo šventes, mes labai šauniai atšventėm Zambacevičiaus 70-metį Liškiavos vienolyne, labai smagiai tarp didelio būrio draugų. Ne vieną kartą sėdėdavom užstalėse ir su garbingais svečiais iš Vilniaus, kurie tiek daug gražių žodžių sakydavo šiam žmogui. Ir toks, vat, noriu papasakoti tokį paprastą dalyką, kada mes su Kirkliausku grįždami iš Palangos parsiveždavom po gintaro gabalėlį visą laiką. Ir kai Vytautas Zambacevičius su ponia Aldona apsilankė mūsų namuose, pamatė, kad mūsų tas pirmas gintaro gabalėlis į šeimą ateina nuo 1968 metų, kada aš parvežiau savo Vytautui prisiminimą, mes tada dar nebuvom susituokę. Ir jis sekantį kartą ateidamas pas mūsų į svečius atnešė tokį gintaro gabalą, tiesiog kaip ir varlę, šiltą,
malonę, natūralę. Tai labai daug ką pasako apie žmogų, kad jisai jaučia, kad jisai supranta. Vytautas Zambacevičius anapilin išlydėtas šios savaitės pirmadienį. Laima Kirkliauskinė sako, jog visos emocijos dar šviežios ir ji turi priekaištų valdžios rūmui. Kodėl garbės piliečio laidotuvėms skirtas toks mažas dėmesys? Šiandien aš esu Alytaus miesto savivaldybės tarybos narė. Man neturėtų būti gėda už visus, bet kaip žmogui, man tikrai didelė gėda. Kad mes tik tiek galėjom atiduoti žmogui už tiek daug darbų padarytų, už visą savo gyvenimą atiduotą Alytui. Negali būti parašyti į nuostatus, į aprašus visą tai, kas įeina į žmoniškumą. Žmogiškumas tai yra pagarba žmogui, kurios jis tikrai užsitarnavo. Ir čia Alytaus miesto taryba tikrai padarė daug klaidų. Man ten dalyvaujant, pasakysiu nuoširdžiai, buvo gėda už visą tarybą. Aš išgirdau vakar, kada pasidalinau šiomis mintimis frakcijos seniūnų posėdyje. Išsakiau savo pastebėjimus ir ne tik savo, bet ir visų rinkėjų, kurie buvo tuo momentu kapuose. Visko nesurašysi į nuostatus, į aprašus. Viskas turėjo būti kitaip. Turėjo tas žmogus būti palydėtas su tokia pagarba, kokios jis tikrai per savo gyvenimą nusipelnė. Tai turėjo būti pasakyta ir atsiminimo kalba, jų buvo pasakyta, bet ne iš Alytaus miesto vadovų. Mane tai labai sujaudino. Aš buvau gedulingose pietuose, aš tikrai pasakiau savo žodį. Aš ir šiandien sakau garsiai labai nuoširdžią užuojautą visai šeimai, todėl kad šeimai teko labai didelis krūvis ir poniai Aldonai, ir dukroms, ir Virginijai, ir Aseliai, galų galiai ir anūkams, kuriuos Vytautas be galo mylėjo. Šitiek metų žmogus prasirgo. Mes, savivaldybės tarybos nariai, administracija, neturim užmiršti kiekvieno žmogaus, eilinio, paprasto. O garbės piliečiai mes turim tikrai atiduoti pagarbą tą, kurios jis nusipelnė. Kaip manot, visi kokia tai turėjo būti pagarba? Aš manau, kad tai turėjo būti pagarba ir prie karsto visų tarybos narių. Ir tie tarybos nariai, kurie pasakė vakar, kad mes jo nepažinojome, tai reikėjo ateiti ir susipažinti, palydint žmogų, paskaityti, kas apie jį parašyta, išgirsti kitų žmonių nuomonės apie tą žmogų. Jo visas gyvenimas buvo atiduotas Alytui. Tai turėjo būti ir Alytaus miesto vėliava, įteikta našliai, mano supratimu taip, tai yra pagarba išėjusiam, užsitarnavusiam, galų gale ir kapuose turėjo būti žmonės, kurie palaiko. Aš manyčiau, kad turėjo būti visiškai kitas dėmesys. Daug tokių žmonių Alytuje yra ir aš gedulinguose pietuose sakiau, kad ažuolai sėdi ir šalia manęs, garbingų statybinių organizacijų vadovai, galų gale ir kiti eiliniai pensijinio amžiaus žmonės, jie turi būti pagerbti. Tai mūsų Alytaus miesto gyvenimas, ir negaliu sakyti, kad tai praeitis, tai tiesiog mūsų Alytaus miesto gyvenimas. Alytaus miesto žmonės, kurie nusipelno šito. Ir jie turi būti pagerbti atitinkamai. Na ir kai išsakėte savo nuomonę, ką pakomentavo miesto vadovas? Man būtų neetiška pasakyti tai, ką pasakė miesto vadovas. Jis pasakė, aš tuo metu dirbau. Bet darbas darbui nelygus. Aš suprantu, kad labai sunkios pareigos. Bet aš manau, kad Alytaus miesto merai turi jausti atsakomybę už visus Alytaus miesto žmonės ir atitinkamai juos visus gerbti. Tai mano asmeninė nuomonė, gal kas galvoja ir kitaip, bet aš manau, kad miesto meras turi būti miesto šeimininkas ir turi žinoti visą miesto istoriją ir atitinkamai elgtis. Daug labdaros prašytojų per tą laiką beldėsi generalinio alkestos direktoriaus duris. Todėl ir beldėsi, kad žinojo, nebus atstumti. Nemokėjimas atsakyti prašytojui – toks nenaudingas, šiandien retas ir senamadiškas bruožas. Per šią pono Vytauto silpnybę pagražėjo visos Alytaus bažnyčios, išleista ne viena pradedančio literato knygelė, paremti sportuojantys vaikai, moterys, nušluostytos ašaros stokojantiems. Tai buvo rašoma spaudoje, kai Vytautas Zambacevičius dar nestokojo jėgų. Dabar susitinkame su Zambacevičiaus bičiuliu, Grinduvos generaliniu direktoriumi Antanu Minkevičiumi. Aš su mūsų
gerbimu Vytautu pradirbau virš 50 metų, nors aš daugiau statyboms, bet kelininkai irgi kažkokį statybų kaip antri broliai, pusbroliai. Vot, ir jis, nu, tiesiog, jis buvo toks žmogus, kurių reta. Aš prisimenu, dar prieš jį buvo kelininkas toks Sidabras. Tai ir mes jį vadinom tikras kelininkas iš Sidabro. Tai jeigu aš apie Vytautą galėčiau palyginimą tą tokį padaryti, tai Vytautas buvo iš aukso, jis auksinis. Jeigu mūsų Lietuva turėjo kelininką Biržišką, toks garsus buvo ministras Biržišką, tai visoj Lietuvoj, tai Vytautas palyginiu su juo, tai buvo pietų Lietuvos Biržišką. Nu, aš jį labai prisimenu, jo vis niekada, jeigu reikia kokius objektus stambius pridavinėdom, ar ką, reikia kažkokius kelius, gatves, ar ką, tai jis nesvarstydavo, jis suprasdavo iš pusės žodžio, kad čia svarbu ir reikia įvykdyti tą užduotį. Jis daug metų dirbo Lazdijų zonoj, kaip aikštelės viršininkas tais tarybiniais laikais, tai aš jį vadinau, kad tu, Vytautai, misionierus Lazdijuose, nes visi jį ten pažinojo. Ir mieste jį net ir galbūt paklausius pas vaiką, kas yra Alkesta, nu, tuo laiku kelių valdyba numeris 8, tai visi galvodavo apie Zambacevičių. Nu, tikrai žmonių tokių kaip vadovų, kaip man teko matyti, kad jis dirba kelius tiesiai praeinais, kiekvieno žmogų pasisveikis, kiekvienam per petį patašnos. Jis toks buvo tėviškas, jis suprasdavo ir kartu ir karštokas, jis tokiu net savo užsikūrimu ir kitus reiškia, kad čia vat reikia taip daryti, reikia įvykdyti tos užduotis. Vytas tikrai gaila jo, bet gyvenimas yra gyvenimas, man tik tai kartais nesuprantamas ir mūsų aš negaliu teisti, ten aukščiausias mus teisė, bet kodėl aukščiausias tokiam žmogui, kuris visiems gero darė, davė jam labai sunkaus medžio kryžių ir tuos 14 metų jis jį nešė. Nors ir tokia patarlė, kad ką Dievas myli, tam ir kryžių duoda. Bet Vytautas buvo toks žmogus, nu, gaila, kada atsiras dar jo vietoj kitas toks žmogus. Ir kai jis atšventė 70 metų, aš sakiau Vytautai, mesk darbą, eik į namus, ilsėkis, tu savininkas firmos, geros firmos, atneš tau popierius, pasižiūrėsi ir jis, ką, sako Antanai, ar aš galiu, čia mano kūdikis, ar aš jį galiu vieną palikti ir gaila, vat, kad jis po mūsų tos kalbos įvyko ta liga ir jis, kaip sako, prikaustė jį. Tegul jam būna lengva, jis nusipelnė žemėj pagarbos, o tegul būna jam ir ten gera. Pašnekovui taip pat apmaudu, kad miesto garbės piliečio palyda Anapilin galėjo būti iškilmingesnė. Aš, žinokite, man aš dar taip širdis gerai dirba, bet man skaudėjo, aš nežinau, kurioj pusėje net širdis mano, bet man skaudėjo širdį. Nebuvo pagarbos tokios. Net daug mašinų virš 100 susirinko, važiuojam ten sankryžose, vieni kui supranta, kad su migalkom važiuoja su mirksėjimu, kiti praleidžia, kiti išsklaidė tą koloną. Nu, būtų labai man taip dušoj. Kodėl negalėtų dėl tokio žmogaus, kuris visą laiką kelius darė, kad būtų mažiau avarijų, kad geresni keliai, kodėl negalėtų autoinspekcija pastovėti ir parodyti jam į tą paskutinę kelionę, netrukdykit, vežame Alytaus garbės pilietį, vežame į
lydimi paskutiniai kelioniai, bet to nebuvo, nu ką, nieko nepadarysi, taip jau, taip atgal jau nesugražinsi, bet biškį norėtųsi, vis tik žmonėm neduoda, to vardas yra toks įpareigojantis, neduoda už nieką, duoda už nuopelnus miestui. Miestui, miesto visuomeniai, o jis nusipelnė, jis visus mecenavo, visus rėmė. Tarybos nariai, kurie dirbo miesto taryboje su Vytautu Zambacevičiumi, prisimena jį kaip itin dalykišką, tarsi tėvas patardavo jaunesniems kolegoms, bet to jo parama ne tik kultūrai, bet ir sportui buvo itin svarbi miesto bendruomeniai. Džiaugiuosi, kad man teko garbė padirbėti taryboje ne vienus metus ir mes sėdėjome visai šalia greta, todėl kartais ir neformaliai persimesdavom žodžiu, vienu kitu žodžiu apie aktualijas miesto. Tai žinot, kas mane iš tiesų stebino, tai Vytauto pažiūrų plačios pažiūros. Iš tiesų būdamas toks atrodo žemiškos profesijos, kelininkas, inžinierius, būdamas šios profesijos žmogus, jis labai giliai suprato sporto ir kultūros reikšmę miestui. Ir turbūt visi puikiai atsimenam, nedaug kultūrinių renginių apsieidavo be Vytauto prisidėjimo, paremimo, pagelbėjimo. O jo išlaikoma, praktiškai globojama ir išlaikoma krepšinio, moterų krepšinio komanda tuo metu kovojo, garbingai kovojo aukščiausioje Lietuvos moterų lygoje. Ir tada tikrai turėjom daug gražaus krepšinio ir Alita žaidė ir moterų komanda. Tikrai gaila, kad prasidėjus krizėm ar ten pasikeitus situacijai miesto tuometiniai miesto vadovai nepalaikė šios Vytauto idėjos ir jam nustojus remti tą komandą apmirė ir mes šiandien moterų krepšinio neturime aukščiausiojame lygmenyje. Ir neatsirado žmonių, kurie vėl sugebėtų atgaivinti. Bet jo tikrai nuveikti darbai ir miesto labui, ir kultūros srityje, ir sporto srityje yra nepaneigiami ir tikrai išliks ir mums matomi, ir žmonių atmintyje dar ne vienus metus. Vytauto Zambacevičiaus veiklos dešimtmečiais buvo statomas Alytus. Taip, tai Alytaus bendrovės garsėjo kaip puikių statybinių bendrovių miestas ir visoje Lietuvoje garsėjo. Ir nepamirškime, kad Vytauto vadovaujama bendrovė aktyviai dirbo ne tik Lietuvoje, bet ir kaimyninėje Lenkijoje. Tai jis tikrai buvo kaip inžinierius nebejotinos kompetencijos ir jo patarimai miesto infrastruktūros tvarkymo klausimais buvo aukščiausio lygio ir aukščiausios kategorijos. Tai aš jau net nekalbėjau, kad jis puikus inžinieris buvo, nes tai savaime suprantame. Aš sakau, kad jis buvo be viso to, buvo dar labai plačių pažiūrų ir labai matė plačiai reikalus. Ir miestas suprato, kad miestas ne vien gatvės, ne vien šaligatvė, ne vien infrastruktūra, tačiau ir kultūra, ir sportas, ir tuo, kuo gyvena žmonės. Suprato, kad darbas dar ne viskas, žmogus turi pailsėti ir po darbo, ir gerai praleisti laiką. Ir tam jis skyrė labai didelį dėmesį. Julius Antanas Žukas, ilgametis bendrovės Dzūkijos statyba generalinis direktorius, dabar valdybos pirmininkas, taip pat prisimena pirmosius pažinties su Vytautu Zambacevičiumi metus vykdytas veiklas. Gerbiamą Vytautą, turbūt pažinau jau nuo 69 metų. Aš atvykau į Alytų 67 metais kaip studentas ir jau kaip inžinierius. Pradėjau pirmą objektą, Katilinę rajonę didžiulę, o Vytautas dirbo kelių statybą numeris 5, dirbo darbų vykdytojų, nu ir susipažinom, kur? Aikštelėje, darbuose. Taigi visas Alytus asfaltas pats pirmas, tai jo rankom, kaip sako. Nu, o jisai, kai 8 kelių statybos valdyma, buvo darbų vykdyta, po to privatizuota buvo jinai ir tapo Alkesta, tapo direktorium ir
ir savininkas, ir į šitą. Ir kartu dirbo su Zablacku, Zablacko direktorius gamybos, amžinatelis irgi. Ir jų buvo tikras, nu, nuostabus tandemas, nuostabiai sudirba buvo. Tiesiog, nu ką aš galiu sakyti, tik gera, gera, gera. Geras kaip žmogus, kaip specialistas, kaip tarybos narys. Jisai buvo tarybos nariu. Nu, visus klausimus spręsdavo ramiai, be jokių. Aš tai cholerikas, aš tai super ramus, bet mums visi klausimai buvo sprendžiami. Buvo penktame mūsų, buvo penkta statybos valdyba, mes statėme skirinamų kombinatą, tuometinį didžiulis objektas. Tai visi asfaltavimo darbai, visi galų gale darželius, statėme darželio apie 12-14 penktą statybos valdybą. Mokyklo apie 5-6, gal 7, jau nesuskaičiuoju. Visi privažiavimai, visi keliai su kelių statybos 8 valdyba, su Zamacevičiam, su Zablacku, po to su Alkesta. Nu ir, kaip sako, visas Alytus, kuris asfaltuotas, kuris pirmas asfaltai buvo padengti, tai vienintelė buvo arba Alkesta, arba kelių valdyba 5, arba Alkesta. Tuo metu nebuvo nei Lenkų, nei kitų firmų, Alytui dirbo visi savi vietiniai žmonės. O apie Vytautą tik gerų žodžių. Juliui Antanui Žukui taip pat apmaudu, kad dabartinė miesto valdžia skyrė tiek mažai dėmesio išlydint ir organizuojant Vytauto Zambacevičiaus palydą į amžino poilsio vietą. Pagal mūsų tarybos, kada aš buvau tarybos narių, tris kadencijas, pagal nuostatas, pagal reglamentą, net tarybos narys buvo numatyta laidot net valstybės lėšomis, net vėliava karstas uždengtas. Man atrodo, kad taip liktai buvo šiuo metu, o dar ypač garbės pilietis, nu, nepastebėjau šiuo metu šito dalyko visko. Nu ką, žinau, čia galų gale visi keliai asfaltuoti gatvės šito jo pastangom, jo. Tačiau jis buvo palydėtas net. Be jokių, nu, tiesiog įdėtas karstan, įdėtas mašiną ir nuvežtas. Tai galėjo biskį palydėti kažką, ar policija reikėjo tik menkiausios užsiminti policiją, aš manau, geranoriškai būtų policijos keliukai, kaip sako, palydėjo, be jokių kliūčių palaidot. Nu, galėjo tarybos nariai sudalyvauti, nors garbės sargyboje. Nu, mat, to nematė. Nu, skaudu buvo, skaudu. Arba vėliava, jeigu garbės pilietis, neskaitau, tarybos narys, nu ir aš buvau, aš nesitaiku į laidojimą panašiai, dar nenoriu šito dalyko, bet nors vėliava žmonai, ne kažką kainuoja, ne pinigus kainuoja. Nu, tokia nuoskauda jau to laidot. Ansamblio Dainava prezidentas Romualdas Ambroževičius sako, jog Vytautas Zambacevičius buvo ir dar ilgai žmonių atmintyje liks žmogumi iš didžiosios raidės. Su ponu Vytautu tikrai labai gan artimai bendravom. Dvi kadencijas gale sėdėjom šalia beveik kaip tarybos nariai. Ir aš visą laiką prisimenu kaip liberalių pažiūrų žmogus, nors pats buvo konservatorius, aš liberalas, bet labai liberalių pažiūrų žmogus, labai tolerantiškas žmogus. Mes dalyvavom daugelį komiteto posėdžių, kaip tik tai dėl miesto tvarkymo reikalų. Tai visą laiką stebėjus, kaip gali žmogus taip žinoti miesto padėtį ir pateikti tokius pasiūlymus, konkrečius pasiūlymus, juk užimtumas jau buvo aiškus, vienos stambiausių organizacijų vadovas. Aišku, tempė visą kolektyvą ir taip viską gerai žino ir gerus pasiūlymus duodavo, kad mes dar netgi stebėdavom su kartais su Viktoru Pašnekam galvom, nu va, Zambacevičiaus nėra šiandien, tai reiktų atsiklausti jo nuomonės. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, tai buvo labai tolerantiškas žmogus, labai dosnus žmogus, kaip aš sakau,
Gal ir neįsižeidžia, jeigu kitų įmonų vadovai, bet nebuvo gopšus. Tikrai mokėdavo dalintis. Žiūrėkit, pas įmonėse man teko bendrauti, dalyvauti susitikimuose kartais ir kokią ekskursiją ten pravedu su jų kelininkais. Visi patenkinti atlyginimai yra nemaži. Į kiekvieną žmogų atsižvelgia pagal jo poreikius, reikalavimus. Aišku, kiek tai buvo, tai įmanoma tą atsižvelgti. Tai antras dalykas. Ir trečias dalykas, aš vis vien kaip nepriklausomybės laikais dirbu su Dainavos ansambliu, esu to ansamblio prezidentas ir mano užduotis organizuojate festivalius, vat, į koncertinės tas kelionės arba tarptautinius festivalius, tai tenka rūpintis finansiniais klausimais. Ir visą laiką visas įmonės aplankau tame tarpe ir užeinu pas Vytuką, sakau taip ir taip, sakau gerai, padėsiu. Niekada neatsisakė padėti. Jis man sakydavo visą laiką, Romai, jeigu žinau, kad tie pinigai, kuriuos mes pravedam, lėšus kažkiek tai, tarnauja miesto įvaizdžiui platinti, pasaulyje, kad ir Lietuvoje, visą laiką žinau, kad jie išnaudojami bus reikiamai ir tikslingai. Ir tada negaila man ten to biški kiek tai lėšų, ne tik tai aš su kultūra, bet ir su sporta. Ten, pavyzdžiui, tie festivaliai įėjimo, kur Kastytis Pavilonis organizuoja pasaulinio lygio festivalį. Televizijos atvažiuoja žmonių ir pasaulis žino, kas tai yra Alytus, kas tai yra Lietuva. Vat jo yra pagrindinis nuopelnas neatsitiktai ir tapo miesto garbės piliečių. Labai gaila žmogaus ir labai garbingas žmogus paliko mūsų tarpą. Aldona Zambacevičinė dėkoja visiems, kurie buvo šalia, išlydint šviesios atminties jos vyrą Vytautą Zambacevičių. Ačiū jums ir žmonėms, kurie buvo prie jo karsto, kad prie jo kapo. Ačiū visiems, labai nuoširdžiai tariame ačiū. Ir džiaugiamės, kad iš tikrųjų žmonės prisiminė, kad žmonės atėjo, kad žmonės pagerbė. Ačiū visiems.